Gerą vakarą BTV televizijos žiūrovai, sveiki gyvi mėly bičiuliai. Naujasis BCF LKL pirmenybių sezonas po truputį įgauno pagreitį. Šį vakarą pasižiūrėsime jau trečiojo turo kovas štai čia, šioje Utenos sporto ir rekreacijos centro arenoje. Ir, sakyčiau, Juvės krepšininkai, psichologija turbūt daro savo, bet krienai bėga. Bet kaip puikiai bėga ir nespėja grįžti, galima sakyti, neaiškia situacija. Arbitrai nusprendė skirti žingsnius. Laisvas koridorius, Raitas iki galo. Krofordas nustojo. Reaguoja karštai įvykius aikštėje. Urbanas, trys keitimai. Ir Runkauskas, ir Kupšas, ir... Koks geras Gecevičius. Dominikas Nomarkas. Opa! Tik bau, atidaro tritaškį. Beveik nematome ilgų pozicinių sibet atakų. Visiškai, to nereikia. Runkauskas, dar vienas. Pagaliau, septintuoju bandymu Juvė nutraukė. Žaidžia 3 prieš 3, ir Šulskiui, ir Vaitkui, ir Matuliai. Sušinskas! Tai yra 3 iš 8. Eurų. Ir dar kartą prarastas kamuolys Vaitkus. Nespėja Sušinskas. Na va, lieka plus vienas ir įdomu statistikoje. Keičiasi netgi su Dimša, ginamaisiais čiai. Vaitkus, tik antras iš 11. Domarkas, ką tik pataikęs iš toli. Ir Martynui Gecevičiui, devynukas. Atsidaro Gecevičiui. Domarkas, ojojoj, dar vienas. Vėl nereaguoja. Taip, lieka viena sekundė, Krofordas ir taškai, paskutinė kėlinio sekundė, Bryantas 38-40. Taip, lūšo po krepšiu. Taip, šio šoko prie varžovų gynėjų. Tupučio blokas. Ilgas rankas. Lengva ištampyti gynybą, kai nalėtas įdrepulės. Domarkas, ojojoj, trečias Domarko metimas, pirkulio pagalba, gerai juda kamuolys. Wow, Stūčio blokas, Dimša, Rūčas demonstruoja kovingumą, visišką vabank, dabar atidavė minetas, Matulis iš eilutės, lygo, nėra pražangos irgi. Wow, na gražu žiūrėti, gražu žiūrėti, kai bėgasi, bet krepšininkai. Raitas, be Domarko dabar žaidžia, Viniškiai, Matulis, dar vienas stogas, ketvirtas, prašo, Kupšo užtvaras. Dimša stepautė, Šulskis, taikliai, labai svarbus momentas, šiaip, minetas vėlavo, nieko iš toli nepataiko, Krofordas. Būtų per arti prieš, būtų apies, va štai nuošalėje pasilieka, kokia širkšti Juventus klaida vieno čia mačio pabaigoje. Jodminas liepė keistis, pats neišlindo prieš Vaitkų. Taip, nesusikalbėjo su Sušinsku. Gecevičius provokavo pražangą. Vaitkus laisvas. Dar kartą taikliai. Tolimimės. Geras, Kučas tepautas. Vaitkus ieško pražangos. Gecevičius iki galo pataiko. Koks Gecevičius. Dramautino, jie tęsiasi. Raitas. Iki galo. Ir taškai pasiskai Julius. Jucikas. Kabinosi už lako, griebėsi už galvos Urbanas. Šiame mače. Minotas, lygų. Wow, rezultatas lygus. Runkauskas iš toli. Ne, 40 minučių veiksmo dramos buvo maža. Utenoje, Raitas. Aukštasis pilotažas, Minotas, stovėdamas pasiema kamuolį. Čia skuba, Raitas skuba. Netakai, dėl to normaliai kamuolį žaidė svečiai. Gecevičius netakuoja. Krofordas. Va, tai tau. Pirmasis Krofordo treikus. Rizikuoja. Ignas. Krofordo. Oho. Greitas tritaškis. Ojojo, Matulį. Kodėl tritaškį nemetė Raitas? Nesėkmė. Žaidami su favoritais. Taip ir yra. 89-84 toks galutinis šio mačio rezultatas.